Грожуется на тенциус ритмас. По бандам посмотрите и погрозь. Lengviau mokytis, kada mes išdalinami dalis. Taigi, pirma dalis labai paprasta. Su nykščiu žemyn ir su visais pirštais. Vienas. Vienas. Antra dalis kiek intensyvesnė, nes teks gerai pasimokyti groti su nykščiu intensyviai. Ir ją lengviau įskirstyti į dvi dalis. Pirma dalis tik tai su nykščiu, iš apačios ta, ilgesnis, kaip matote, garsas, todėl grįžtų tuščia eiga. Ir dabar trys greiti. Ta, ta, ta. Taigi ritminė figūra. Ta, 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 ta. Tam, ta, ta, ta. Tam, ta, ta. Nykštys pakankamai tiesiai į stygas, ne visai 90 laipsnių kampu, bet jeigu aš grosiu su šita vieta, tai nudrošiu nykštį ir man skaudės, kraujo čia visiškai nereikia. Tiek atkabinčiau nykščiu. Tuo labiau atkreipkite dėmesį, dirba tik nykštys. Praktiškai visas riešas ir rankas stovi į vietą. Kadangi tempas greitas, jeigu aš dirbsiu su riešu ar su ranka, bus sunkiau suspėti ir greitai sugrot šitą vietą. Ir antra dalis, kaip sakiau, pasibaigė vėl mušimu iš viršaus. Ir pabaigiu visais pirštais. O dabar galiu jau pabandyti sujungti abi dalis. Pirmiausia, šitą ritmą stengitės išmokti, kad jis skambėtų jūsų galvoje, kad galėtumėte pamušti tam, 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 tam. Čia pilnas ritmas. Dažniausiai šitas akordas naudojamas laužytas, kaip aš vadinu, kada vienam akordui pirma dalis, šiuo atveju būtų. Antram jau akordą antra. Vėl. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.